44 metais rytų Lietuvoje nužudė apie 500 krašto gyventojų. Liudininkų teigimu, armijos Krajovos būriai egzekucijas vykdydavo tik tai patalpose. Tokiu būdu buvo siekiama nuslėpti nusikaltimus. Po egzekucijos aukų namus nusiaubdavo, o kūnai likdavo gulėti po keletą dienų. Nu, tada tiek pašaudė ir vyresnį seserį įsivedė gyvudą. Tai jų nusivedė Klaiman, tai mūsų buvo pakavota gėdė rūbai tenais, viskas, toks lavys sukaltas pabalka, mūgis tai parodyta jau, ištraukta viskas. Tai paėmė radiją buvo dėta, radijų paėmė ir brolio kelnes tokia žalias buvo. Digunalinės, tas kelnes. Tai sesuo tanešė ant rankų, ant laiptų, prie durim gryčias ir padėjo. Tai tada jų varė, šaulė ir jų paskutinį sušaulė. Tai kad jeigu jin būtų, kaip jų varinėje, nabėgus, tai jos lauką butonys saka nešaudė. Jiem buvo prikazas duotas toks tik vidui šaudyti, kuris bėgs, tik kad garsą neparodyti. Gandas apie armijos Krajovos pogromus nuvilnijo per visą Lietuvą. Pasipriešinimui ir vietos gyventojų saugumui užtikrinti buvo sukurta vietinė rinktinė vadovaujama generolo Plechavičiaus. Rinktinės kariams buvo duotas įsakymas į ginkluotus susirėmimus su armija Krajova nesivelti ir ginklą naudoti tik gynybai. Tačiau aukų tiek lietuvių, tiek armijos Krajovos pusėje išvengti nepavyko. Patirdamas nuostolių armijos Krajovos Vilniaus apygardos komendantas Kšižanovskis slapyvardžiu Vilkas išleido įsakymą. Už vieną žuvusį Lenką nužudyti 70 lietuvių. Nežinoma, problema yra ir tam tikras bendradarbiavimas su naciais. Bet armija Krajovo kolaboravo su vokiečiais ir mušė taip pat sovietinius partizanus. Reiškia, tokia ekvilibristika, reiškia, vyko. Jūs sako, kad Vokietija apginklavo armiją Krajovą. Yra kom pagrįsti tokį teigimą? Yra. Dokumentai spausdinti knygos, ypač Naugarduko ir Vilniaus apygardose. Palikdavo miške ginklus, kad jie galėtų pasiimti. Iki 1943 vidurio Lenkų pogrindis Lietuvoje apsiribojo organizacinių struktūrų kūrimu ir propagandos skleidimu. Tų pačių metų pabaigoje ir 44 pradžioje, artėjant antrajai sovietų okupacijai, armija Krajova pradeda veikti. Tuo metu, kai armijos Krajovos daliniai Lenkijoje kaunasi su naciais, rytų Lietuvoje armija Krajova vykdo migracinės vyriausybės planus susigrąžinti Vilniaus kraštą ir atstatyti 39 metų sienas. Po karo buvo rašoma, kad pėdsakų neliktų iš šito mito Lietuvos valstybės. Buvo numatyta ją paversti Lenkijos provinciją. Ir kad tai padaryti, tai žinoma reikėjo tą, ką darė sovietiniai enkavedistai, sunaikinti lietuvių tautinę ir valstybinę savimonę. Tai siekiant šito, būtent ir buvo pradėta ne vien tik tai lietuvių administracijos naikinimas, mokytojai, ten, girininkai. Mūsų vietai 4 šeimas.
kaiminystėje sušaudė. O paskui prie Malėtų užvožė ir mokytojai. Mokytojas padėga, pamatė ateinantį, šoka iš antrą aukštą pralangų ir padėga. Jau nešaudė ant lauką. Visko, mokytojo žmonų nušaudė, vaikas buvo 3 ar 4 mėnesių, tai ištėkštas ant sienų, kaip dotai nešautas. Nu ir paskui, žinot, jį šaudė, o paskui už keletą minučių, žinot, 2 raiteliai atjojo. Per langą pažiūrėjo, patrz, jaki ładny widok, wszystkie rozstrzelane, w krwi pływają. No ir buožiant visus langus išdaužė. Tai stiklai galvos man vienu žurnale. Dievas vienas yra, vienas gelbėjo Dievas. Armija Krajova kaip karinė jėga nuo pat savo susikūrimo momento buvo skirta įsivadavimo kovoms prieš nacistinius okupantus. Bernardinų archyvas 95 metais atskleidė dar vieną tamsų Armijos Krajovos istorijos puslapį. Tuo metu, kai daliniai kovėsi už Lenkijos išvadavimą, jų ginklo broliai Lietuvoje sudarė sutartį su pačiu velniu. Matote unikalų dokumentą, kuriame užfiksuotas Armijos Krajovos vado Kšižanovskio Vilko susirašinėjimas su Wehrmachto atstovu, Lietuvos generaliniu komisaru Rentelnu Armijos Krajovos klausimais. Vilniaus apygardoje, esant ginklų trūkumui ir žinant, kad tų ginklų negaus nei iš vakarų, nei iš rytų, buvo pasiektas 44 metais susitarimas ir apie jį žinota ir Varšuvoje, apie jį žinota ir Londone, kad ginklai bus gaunami iš vokiečių, bet be tiesioginio kontakto. Tai yra, susitarimas buvo toks, kad vokiečiai paliks blogai saugomus sandėlius, kuriuose bus ginklai, Armija Krajova juos puls, užims ir be abejo taip palaipsniui ginkluosis. Nežinoma, problema yra ir tam tikras bendradarbiavimas su naciais. Bet vėlgi apie visus dalykus galima kalbėtis ir galima diskutuoti. Tik tai sakau, reikia dėl kai kurių faktų nederėtų ginčytis vien dėl to, kad tai yra faktai. Tai nėra kokios nors klastotės. Tai yra dokumentai spausdinti knygos, ypač Naugarduko ir Vilniaus apygardose. Palikdavo miške ginklus, kad jie galėtų pasiimti. Ši fotografija taip pat buvo aptikta Bernardinų archyve. Keturkampės kareiviškas pilotes ir lenkiškas uniformas dėvintys vyrai greta nacių kareivių. O štai čia Didžioji gatvė Vilniuje. Tos pačios keturkampės pilotės ir uniformos tik jau šalia sovietinių karių. Kieno pusėje buvo baltus raiščius ryšėję kariai? Prieš ką kovojo Armija Krajova rytų Lietuvoje? Prieš nacius, prieš sovietus ar prieš lietuvius? Atsakant į šiuos klausimus, vėlgi reikėtų prisiminti Lenkijos emigracinės vyriausybės Armijai Krajovai iškeltus tikslus susigrąžinti Vilniaus kraštą. Įgyvendinant šį sumanymą priemonės nebuvo svarbios. Kol iniciatyva priklausė naciams, tiko jų draugija. Pradėjus laimėti sovietams, Armija Krajova ginklus atsuko prieš vokiečius. Kalbant apie Armijos Krajovos veiklą Vilniaus krašte, kartais jaučiamas šioks toks atstumo laikymasis, nenoras pakenkti ten tarp dviejų tautų santykiams. Ar nėra tokio momento? Kad lietuviai vertina vienaip, Lenkai vėlgi stoja į aką pusę. Ne, tai yra natūralu ir pirmiausia, mes su Lenkų istorikais besiaiškindami šitus santykius, Armijos Krajovos vaidmenį Vilniaus krašte, vis dėlto pasiekėm tokią išvadą, kad mūsų, sakysim, vertinimai iki galo nesutaps, bet mes iš esmės naudojamės tais pačiais istoriniais dokumentais, bet faktų interpretacija ne visada, sakysim, sutampa. Ko gero dažniau nesutampa.
Tai man regis, kad iš tiesų Lenkų istoriografijoje armijos Krajovos vertinimai kaip pozityvo, kaip pogrindinės vyriausybės ginkluotųjų pajėgų, tai yra visiškai suprantami, lygiai taip pat kaip ir mes pokario partizanus vertinam iš esmės pozityviai, su tam tikrom išlygom. Tai matyt vis dėlto Lenkų istorikai turėtų irgi taikyti tam tikras išlygas, kai kalba apie armijos Krajovos veiklą Vilniaus krašte. Todėl, kad šiuo metu yra pastebima tokia tendencija, kad neigiami visiškai akivaizdus faktai, atmetami mūsų istorikų teiginiai, kurie yra paremti tais vadinamaisiais Bernardinų archyvais, kurie saugomi Lietuvos archyvose. Niekas neuždraudžia jais naudotis ir man regis, kad Lenkai juos puikiausiai žino, tuos dokumentus. Ir ten yra dalykų toli gražu, netokių vienareikšmiškų ir netokių malonių, kaip galbūt norėtųsi Lenkų tiek istorikams, tiek armijos Krajovos veteranams. Ėjo prieš Lietuvą, prieš Lietuvos vientisumą. Ir armija Krajova turi ir pasakyti savo poziciją, ką jie darė. O mes tokio susitaikymo tai nieko nepasiekėm. Galim, reiškia, papudravom to klausimą, bet aš sakau, paslėpta tiesa yra tuo pačiu ir intrigų bomba. Istorija yra jūra, kuri išplauna visus paslėptus dalykus. Ir paskui kartais tuo paslėpti dalykai tampa išnaudoti žalingiau negu kad pats tiesos pripažinimas. Jūs parašėte 2 knygas apie armijos Krajovos veiklą Lietuvoje, pakalbinote turbūt beveik visus liudininkus. Koks jums vaizdas susidaro apie armijos Krajovos veiklą Lietuvoje ir apskritai, kas tai buvo armija Krajova tada? Jie skelbęs, kad buvo Lenkijos emigracinės vyriausybės kariuomenė. Ir galima su tuo sutikti, kad Lenkijos. Bet jie Lenkijai nieko gero nepadarė, būtent neiškovojo nei žemių, nei žmonių ir turto nedaug. Lietuvai labai daug blogo padarė, kaip ir Lenkijos kariuomenė. Ir žinoma, veikia netoliaregiškai ir dabar veikia netoliaregiškai, nepripažindami, kad tiek Lenkijos kariuomenė, tiek armija Krajova veikia svetimoj teritorijoje, buvo okupacinė kariuomenė, padarė karo nusikaltimus, už kuriuos turi atsakyti prieš teismą. Ateities nėra be praeities. Sparnuota frazė, bet joje tiesos yra gerokai daugiau nei gali tilpti į paprastus žodžius. Šioje istorijoje šiandien taško dėti dar negalima, nes ateitis gali mūsų nesuprasti. Ir kol gyvi žmonės menantys senų dienų įvykius, kol yra dokumentai galintys tapti įrodymais, nebandyti ieškoti tiesos būtų nusikaltimas. Tai neturi nieko bendro su lietuvių Lenkų, Lietuvos ir Lenkijos santykiai šiandien. Tai niekuo negresia partnerystė, nes tam nėra jokio pagrindo. Tačiau galima paminėti ne vieną pavyzdį, kai susivijęs netiesos ir nežinojimo kamuolys ištisas tautas vieną dieną nuveda į istorijos akligatvį.